Sveiki, gerbėmėjai. 2024 metų savaitė ir 22 mūsų susitikimas. Pasipuošiau baltais marškiniais, užsidėjau juodą šlipsiuką. Šiandien stengiuosi būti panašus į laivyno karininką. Šiaip protokolą pažeidžiau, nes šlipsas nešiojamas prie marškinių ilgom rankovėm. Prie marškinių trumpom rankovėm nenešiojamas. Nu, neturėtų nešiojamas būti. Bet kartais nutinka pokštų, kai tenka taip padaryti. Galima pasakyti, kad aš buvau kažkada laivyno karininkas. Nes tarnavau dragūnuose, o dragūnų batalionas buvo po kariniam jūrų pajėgom.